Yeah. Matėte jau archyvinius praėjusio sezono kadrus ir man labai malonu pranešti, kad šis archyvas vėl pradės plėstis, nes po šiokių tokių šventinių atostogų į eterį grįžta laida, apžvelgianti studentų sporto pasaulio aktualijas, Sitius, Altius, Fortius. Ir sezoną pradedame nuo antrosios, o gal net ir nuo pirmosios Lietuvos religijos, krepšinę. Kelimės į Kauno Žalgirio areną. Pirmą kartą Lietuvos studentų krepšinio lygos istorija į tarpusą dvikovą stoja pajėgiausios Lietuvos bei Rusijos studentų ekipos. Šiomis dienomis Lietuvoje viešėjo stipriausios Maskvos ir Sankt Peterburgo studentų krepšinio lygos komandos. Trečiadienį Lietuvos edukologijos universiteto ekipa, treniruojama Algimanto Šato, draugiškas rungtynėse Vilniaus Siemens arenoje 70-82 turėjo pripažinti Sankt Peterburgo LGU krepšininkų pranašumą. Na, o ketvirtadienį Kauno Žalgirio arenoje prieš VTB vieningosios lygos mačio tarp Vietos Žalgirio ir Maskvos srities Chimki ekipų į kovą stojo 5 kartų Europos studentų čempionais tapusi Vytauto didžiojo universiteto komanda ir Maskvos valstybinės kūno kultūros akademijos ekipa. VDU komandai priklauso visa gausybė puikiai šalies krepšinio mėgėjams pažįstamų veidų, tačiau šį kartą Arūnui Juknevičiui teko verstis be Šarūno Vasiliausko, Vytenio Lipkevičiaus, Žygimanto Janavičiaus, Simo Sandirio Venės, Adomo Drungilo, Edgaro Uanovo ir Vytenio Čižausko. Svečiai galingai pradėjo susitikimą ir atitrūko 18-10, tačiau kauniečiai greitai susigriebė ir pasivijo priešininkus. Pirmąjį kelinuką VDU laimėjo 29-26, tačiau antrajame steptelėjo ir komandos ilsėtis išėjo šviesinti rodant rusų persvarą 57-51. Antroje mačio pusėje maskviečiai iniciatyvos iš savo rankų nebeišleido ir šventė pergalę rezultatu 99-88. VDU ekipoje šiame mače išsiskyrė aukštaūgis Mindaugas Kupšas, pelnė 17 taškų, Paulius Sorokas surinko 14, Rokas Grinius 12, Rolandas Jakštas ir Deividas Girdvila pridėjo po 9. O rusų ekipoje nesulaikomas buvo Stanislav Krijanov, surinkęs net 38 taškus. Lietuvos studentų krepšinio lygos prezidentas Rimantas Cibauskas pasidžiaugė, jog studentų kovas tapo tarsi įžanga į stipriausių Lietuvos krepšinio klubų kovas su pajėgiausiomis Rusijos ekipomis. LSKL prezidentas taip pat prasitarė, jog jau kovo mėnesį jis arba kuris nors lygos atstovas vyks į JAV ir bandys susitarti dėl Lietuvos bei JAV studentų komandų dvikovos. 2012 puikiai prasidėjo mano kolegai Vaidotui Zajarskui ir visai kitų rankinio rinktiniai. Po šventinės pertraukos Lietuvos rankinio federacijos čempionate vėl vyko įtemptos kovos. Varžybų išvakarėse Kauno technologijos universiteto komandos treneriui Dariui Tavočkiui gimė sūnus, todėl prieš rungtynes su svečiais iš Pasvalio komandos nariai įteikė pirmąją dovaną tą dieną. Antrąją etapo pergalė po atkaklios kovos prieš Pasvalio turėjo bet rankininkus. Ekipa, kurią kitų rankininkai po labai įtemptos kovos įveikė praėjusiu metu čempionato pusfinalyje. Pasvaliečiai iki šių rungtynių buvo turnyrinės lentelės lyderiai, savo sąskaitoje turintis 8 pergalės. Šis faktorius žadėjo atkaklę kovą ir draugiški pasisveikinimai prieš rungtynes aikštelė greitai buvo pamiršti. Dvikova sėkmingiau pradėjo pasvaliečiai, įsiverždami į priekį rezultatu 3-0. Visgi, pradėjo sėkmingiau žaisti puolime ir ypač gynyboje, aikštelės šeimininkai pamažu išlygino rezultatą, o surengė įspūdingą spurtą nutolo 10-4. Tačiau pirmojo kėlinio antroje pusėje, dažniau kiekybinę persvarą aikštelėje turėjo svečiai, vėl pajuto žaidimo ritmą ir sušvelnino skirtumą 11-13 po pirmojo kėlinio.
Antrą kėlinio pradžią ypač sėkmingai pradėjo praėjusių metų čempionai kitų rankininkai, greitai nutolo 6 įvarčių persvarą, kurį išsilaikė iki pat mačio pabaigos. Rezultatu 31-25 rungtynės laimėjo kitų ekipa. Pavyzdingai šiame mače sužaidė kitų komandos vartininkas Donatas Pocius. Sėkmingas jo darbas gynyboje leido puolime laisvai žaisti komandos draugams, o to pasekoje šeimininkai pirmoje antro kėlinio pusėje sugebėjo susikrauti 10 įvarčių persvarą, tad likus rinkinių dalis buvo formalumas. Kitą dieną laukia dar vienas svarbus mačas su viena iš pajėgiausių ERF ekipų – Vilniaus Šviesa. Į Vilnių Kauno ekipą išvyko be kelių pagrindinių žaidėjų ir vyriausiojo trenerio, kuris dėl šeimininių aplinkybių liko namie. Todėl laukia ypač sunkios rungtynės. Kauno technologijos universiteto studentai dvikovą pradėjo ryštingai ir kurį laiką pirmavo, tačiau Nauris Gerulis ir Artūras Leusginas patyrė traumas ir žaidimas įsiderino. Tuo pasinaudoja vilniečiai, persvėrė rungtynį rezultatą ir ramiai užbaigė pirmąjį kėlinį – 16-11. Tačiau kitų rankininkai nesiruošė sudėti rankų ir stojo į kovą. Pastangos pirmosiomis kėlinio minutėmis išvengti skirtumą ėjo per niek. Varžovai vėl atitoldavo saugesnių 5-6 įvarčių skirtumų. Bet suderinę veiksmus gynyboje, kauniečiai 50-ąją rungtynių minutę pagaliau išlygino, o vėliau ir persvėrė rezultatą savo naudai. Likusias minutės priminė tikrą finalą. Komandos keitėsi sėkmingomis atakomis, ne kartą lygino rezultatą, o iki rungtynių pabaigos likus 10 sekundžių vilniečiai turėjo kamuolį savo rankose bei galimybę šiame mače atstatyti status quo. Visgi, fortuna šypsojosi Kauno technologijos universiteto komandai, kuri iškovojo dramatišką pergalę rezultatu 29-28 ir po pirmojo Lietuvos rankinio federacijos vyrų pirmenybių rato tapo turnyrinės lentelės lyderė. Kitose rungtynėse Aleksandro Stulginskio universiteto ekipa namuose neatsilaikė prieš Šiaulių Saulės komandą 34-42. VGTU SM Tauras namuose 31-21 įveikė Tauragės Šiltauras rankininkus, Kauno Atletas Gaja taip pat namuose 29-22 nugalėjo Klaipėdos universitetą, o Alytaus Almeidos Stranguacas sekmadienį turėjo pripažinti VGTU SM Tauro komandos pranašumą 20-23. Naujų metų pradžioje džiugino ne tik universiteto rankininkai, bet ir kiti sportininkai. Ekonomikos ir vadybos fakulteto studentė Vida Jutytė kulkinių šaudimo varžybose aplenkė visus finalo dalyvius ir džiaugiasi pirmąją vietą. Drakono metu sėkmingai pradėjo ir KTU krepšinio rinktinės. Kauno krepšinio mėgėjų lygoje KTU merginos po dramatiškos kovos 67-62 įveikė Kauno Aisčių pirmąją komandą. Šiose varžybose 40 žaidimų minučių nugalėtojų nuspręsti neužteko, todėl buvo žaidžiamas pratęsimas. Tik jo pagalba nugalėjo daugiau patirties turinčius KTU studentės. Vaikinų čempionate energingoje dvikovoje Kauno technologijos universiteto krepšininkai 76-70 įveikė LKK atleto krepšininkus. Beveik visų rungtynių metų pirmavusiems svečiams į nugarą be perstojo savo šeimininkai, tačiau pergalingo spurto LKK krepšininkams surengti nepavyko. Sausio mėnesį 10-11 dienomis LKK manieže vyko atviras Kauno miesto lengvosios atletikos čempionatas, kuriame Kauno technologijos universiteto sportininkai iškovojo ne vieną medalį. Aukso medalis džiaugiasi Vitalija Dėjeva šuolį su kartumi, Karlis Dovleš rutulio stumimas ir absolventas Regimantas Tarasevičius, 3000 metrų bėgimas. Jis taip pat iškovojo sidabrą per pus trumpesnėje distancijoje. Sidabro medalis taip pat džiaugiasi magistrantė Agnė Arlauskaitė ir Paulius Aleksandravičius, bėgimas, ir Petras Danielis Jucevičius, rutulio stumimas. Bronza atiteko bėgikams Jolitai Norkutį, Šarūnai Mockui ir rutulio stumikiai Justinai Juškevičiūtai. Ši savaitė džiugins krepšinio mėgėjus. Šiandien startavo Kauno technologijos universiteto tarpfakultetinis darbuotojų krepšinio turnyras. Antradienį Kauno krepšinio mėgėjų lygoje kovas tos KTU krepšininkai, o jau trečiadienį ant parketo išbėgs ir KTU merginos. Tiek naujienų šiandien laidoje. Nepamirškite, kad mes susimatome lygiai po savaitės, pirmadienį 20:25 tik per Kobra TV. Gero vakaro.